Sveiki, jūs žiūrite Slešą ir su jumis esu aš, Gedas. Ir šiandien mes at stalo turime ne vieną, ne dvi, ne tris, o keturias ausines. Main. Ant stalo, aišku, mes turime dvi SteelSeries ausinės. Viena iš jų yra Siberia 200, o kita Siberia 150, o kitos yra Razer Kraken abejos, tik vienas yra USB, o kitas Pro V2. Pasižiūrėsim, kurios iš jų geriausios. Piliuką. Pradėsim nuo SteelSeries Siberia 150. Ausinės, logotipas ir aišku daug reklamos, kodėl jas reiktų pirkti. Pagrindinis akcentas, kad tai yra gameriams, kad yra 7.1 audio sistema ir RGB šviesos. What? Geras. Dėžėje randame ausinės, USB laidą. Na ir štai, turime ausinės. Iš pirmo žvilgsnio, labai lengvos. Šone, kairiajame matosi SteelSeries logotipas, aišku, žiedas, kuris turėtų šviesti RGB spalvomis, laidas, kitoj pusėje lygiai tas pats, tik tais nėra laido, viršutinis paminkštinimas, paminkštinimai atrodo tikrai patogus, minkšti, tačiau intensyviam žaidimui, gali nuskristi. Ta-ta-ta, mikrofonas yra čianai, gan minusas, kad ne prie burnos. Jausmas pusiau pigus, pusiau premium, bet aišku lengvas. Sekančios ausinės yra šios Razer Kraken USB ausinės. Let's crack it open. O, žymiai geresnis unbox experience. Tas pats kainos ruožas, irgi USB ausinės, bet čia geriau, čia geriau. Ištraukiame. Ausinės. Turime Razer ausinės. Visas pojūtis išpakuoti jas buvo tikrai wow, tačiau jas dabar laikant rankoj... Toks jausmas biškai, kad pigios. Tačiau tikrai maloniau laikyti, negu jie... Nors... Tas pats. Turime vienoj pusėje Razer logo, apšvietimas, kuris bus žalias, aišku, nes kada Razer nežalia darė. Kitoj pusėje irgi logotipas, viršui paminkštinimas toks, gan prastas, toks minkšta ir tuo pačiu čia viršui kieta, Razer logotipas, mikrofonas, kuris lankstosi paminkštinimą patys, aišku, jie šiek tiek lankstosi. Na, pojūtis prastesnis negu SteelSeries, bet apie tai vėliau. Trečias ausinės bus vėl Razer Pro V2. Iš pirmo žvilgsnio dėžutė atrodo žymiai premium jausmą labiau. Viduj paminkštinimas, nežinia kodėl, bet jis yra. Pačios ausinės. Ištraukiam. Ne USB laidas. Jausmas visiškai kitoks. Svoris realiai tas pats, bet nesijaučia toks plastikas čia šone, netgi metalas yra kieta ir labai dideliau su paminkštinimai. Kairėje pusė, aišku, yra laidas, išsitraukintis mikrofonas, kuris irgi uiii. Viršuje Razer logotipas, kairėje pusė, kaip ir kitoj pusėje, čia Razer logotipas, grilius aplinkui, matyt, besui, kad pulsuoti, bet... Čia mes turime ilgą laidą su prailgintoju ir prailgintojame yra ausinių bei mikrofono kištukas, kad įkišti į kompą, bet pačių ausinių laidas yra universalus, taip sakant, telefonė irgi mikrofonas su pagarsiniu patyrimu ir nutildymu. Na ir paskutinė dėžė. Na ir ištraukiam pačias ausinės su adapterių. Jos yra visiškai tokio dizaino, nei prieš tai buvusios trejos. Jos labiau tokios atviros, atrodo kaip nepilnai dabaigtos. Construction site, gameriam patinka. Paminkštinimas yra ant gumelių besilaikantis toks.
Gal visai netgi geriau, nes nėra baigimo taško tokio akivaizdaus. Dešiniai pusėje, aišku, rasite SteelSeries logotipą. Pačios ausinės nėra visiškai tiesios, kad priglusti tinkamai prie galvos. Paminkštinimo padas toks, gan minkštas, aplink visą ausį. Kairiai pusėje rasite, aišku, išsitraukiantį mikrofoną, kuris irgi uiii. Na ir aišku, pats laidas, kuris turi mikrofono jungimą ir išjungimą, patylimą pagarsinimą kaip pro. Ir aišku, iš karto išeinančius du laidus, vieną mikrofonui, kitą ausiniam. Ir ateina adapteris, kuris tam, kad klausytis muzikos matyt per telefoną. Matosi, kas orientuota tiesiai į kompiuterį, kas orientuota labiau nešiojimas ir stilių. Kadangi, kaip kalbėjom, susirinkom ne tik apžvelgti šių ausinių, bet ir pasižiūrėti, kurios iš jų geriausio. Ir kas geriau, analoginis garsas ar USB. Ir pradžioje mes naudosime tai, kad mes klausysimės analoginio garso. Kraken Pro V2 bei SteelSeries Siberia 200. Bet kadangi Mac'as turi tik vieną audio kištuką, tai mes naudosime SteelSeries su adapteriu, o Kraken'ą be adapterio. Ir beje, klausysimės muzikos, būtent visas ausines, štai tokiu garsumu. Matot. Pradėsime nuo SteelSeries. Man asmeniškai šitas skamba geriau, šitas blogiau. Tai SteelSeries, gal kaip patys girdėjot, jos yra tylesnės, nes buvo klausytasi pagal kompiuterį tuo pačiu garsumu. Aukšti tokie, gan erzintis tokie, labai išryškinti, žeminė tokie išryškinti ir taip. O štai šios ausinės skambėjo labai natūraliai. Nebuvo nei vienų ar žemų, ar aukštų, ar vidurinių garsų, kad jie per daug išryškinti. Tikrai malonu buvo klausytis ir jos yra garsesnės. Dabar metas atėjo Razer. Ir SteelSeries, tik tais dabar kitie modeliam. SteelSeries Kraken USB ir SteelSeries Siberia 150. Aišku, perspėjimas, kadangi jos yra abi USB, jo abiejom reikėjo atsiųsti jų programą. Atsidarius appsą, mes galime ką padaryti, tai pamatyti, kad atrado, equalizerį pakeisti, optimizuoti mikrofoną, arba pakeisti režimą į color shiftą. Wow, būtent dėl to ir pirko čia ausinės. Spotify, tas pats garsumas, viskas lygiai tas pats, ta pati daina. Užstačius garsumą tą patį ausinių, jos vis tiek groja šiek tiek garsiau negu šios arba Kraken Pro V2 ir garsas tikrai švaresnis. Nes esminis skirtumas tas, kad per USB signalas eina skaitmeninis, o per čia analoginis. Tai reiškia, kad čia yra vienetukai ir nuliukai, o čionai bangos įvairios. Todėl iš skaitmeninio garso galima išgauti žymiai daugiau ir galima daugiau energijos paduoti į ausinės. Išvada tokia. Tylesnės, garsesnės. Žiauriai garsiai, ta prasme, jos yra garsiausios ir tikrai nėra, kad čirškėtų ar brūzgėtų ar dar kažkas švarus garsas. Šios yra tylesnės, bet skamba maloniau. Bet dabar metas patikrinti mikrofoną. Ir apskritai ir tokia aptinka. Mes turime labai nuostabų montuotoją. Mes turime labai nuostabų montuotoją. Mes turime nuostabų montuotoją. Mes turime labai nuostabų montuotoją. Perklausius įrašą, dėja mikrofonas geresnis SteelSeries. Nes šitam girdis ir mano kvepavimas, ir vadinamai klipino garsą, per jautriai rašo, o štai šis skamba labai natūraliai, labai profesionaliai. Tikrai nieks nepasakytų, kad naudojate ausinių mikrofoną. Geras garsas, prastas mikrofonas. Prastas garsas, geras mikrofonas. Mes turime labai nuostabų montuotoją. Mes turime nuostabų montuotoją. Mes turime labai nuostabų montuotoją. Mes turime nuostabų montuotoją. Skamba jos panašiai, bet pastebėjimas toks, kad šios ausinės skamba žymiai geriau negu brangesnės Razer. Esminis klausimas, mes matome dvi audio kategorijas. USB ir analoginė.
O kuris vis dėlto yra geresnis? Nors manau, žinom, kas laimės. Aišku, dauguma jūs paklaustų, kodėl mes būtent apžiūrim SteelSeries abiejas ausinės, ane, pavyzdžiui, Razer. Šios Razer ausinės 20 eurų brangesnės negu šios. Tai nebūtų visai tikslu, ane? O šios ausinės yra identiškos kainos. Jeigu ir bus kažkoks skirtumas, tai labiausiai tikėtina dėl signalo tipo. Nes tas pats gamintojas, ta pati kaina, daug kas panašiai. Tai pirmą pradėkime klausytis nuo USB. Na ir dabar keičiame į analogą. Gerai, jeigu nuoširdžiai, tai nustebino, nes USB girdėjosi tyliu, nors garsumas buvo statytas tas pats negu analogas. Aišku, jum gal nelabai išeis to išgirsti, nes tikėtina labai stipriai, kad klausysitės irgi per analoginės ausinės arba per telefoną arba per kompiuterį. Sorry. Šis garsas buvo detalesnis, buvo galima girdėti tikrai fone daugiau instrumentų negu per šias, nes nu, jos gauna vieną signalą ir viskas. O čia tą vieną signalą, kuris einant atstumui gali išsikraipyti dėl įvairiausių bangų visą kitą. O skaitmeninis signalas įsigauna tik vienetą arba nulį. Tai reiškia srovę arba jokios srovės. Tai jisai niekaip neišsikraipis, kad ten tas vienetukas bus stipresnė srovė ar bus silpnesnė. Jis vis tiek bus vienetas, tai reiškia bus būtent tas garsas. Tai skaitmeninis šioje vietoje laimė, tačiau jos buvo tikrai, nu, negerokai, bet šiek tiek tikrai tylesnis. Tačiau mikrofonas geresnis. Ir jos, jeigu nuo širdžiai, tai stilingesnis. Wow. Daug ausinių vienas video. Jisai buvo skirtas gal ne kiek apžvelgti kiekvienas ausinės atskirai, tačiau jas palyginti. Ir palyginti skirtingus signalų tipus. Taigi gal dabar skirsim kiekvieną ausinį po truputį išvadų. Taigi SteelSeries Siberia 200. Visiškai toks dizainas, kuriam gali patikti, kai kuriem ne. Garsas gan išryškinti aukšti, mikrofonas tikrai geras, labiau orientuotos į naudojimąsi namuose, nes viešumoj su tokio dydžio ausinėmis nelabai norėtųsi vaikščioti. Geras pasirinkimas iki 600 eurų. Ne 600 eurų, o 60. Manau, jau tuo metu, kai aš tai pasakiau, jau atsirado čia. Pataisimas už žvaigždute. Turim nuostabų montuotoją. Kitas yra SteelSeries Siberia 150. Tikrai stilingos ausinės, nu ir su jom, manau, nebūtų labai gėda eiti ir viešumoj. Tačiau nelabai viešumą su jie išeisi dėl USB, nebet nešia savo po ranką laptopą. Tas gali prastai. Aišku, dabar iPhone'ai eina, kad jokių audio jackų, tai gal ir tų adapterių dabar yra daugiau, tai artėja perspektyva, tačiau kol kas mobilumas yra minusas. Mikrofonas kaip yra paslėptas, veikia tikrai gerai. Garsas gan garsiai, bet tyliau šias. Bet kaip minėjau, skaitmeninis garsas yra žymiai detalesnis ir malonesnis. Kraken Pro V2 by Razer. Mikrofonas prastas. Girdisi kvepavimas, girdisi detalės, girdisi triukšmo žaidžiant, gali kiti žaidėjai girdėti tikrai nemalonų kvepavimą. Tačiau iš analogo garsas tikrai nuostabus. Labai tikroviškas, labai natūralus, labai šiltas. Turi šiek tiek to boso tokio malonaus tokio. Gan stilingos, tačiau atrodo kaip ufonautas. Bet faina, kad galiu paslėpti irgi mikrofoną, kaip ir SteelSeries. Jokio apšvietimo, nieko, tai taip. Ir galiausiai paskutinis. Razer Kraken USB. Užsidega lemputė, faina. Mikrofonas labai geras. Garsiausiai groja. Skaitmeninis garsas. Ir manau, iš visų šių trijų ausinių daugiausiai gaunama už kainą. Tačiau tai yra mano nuomonė. Ir tikiuosi, sutikiu aš jums pakankamai informacijos, kad jūs patys galėtume nuspręsti ir apsispręsti. Tačiau jeigu būtų mano valia, aš rinkčiausi šitas. Ačiū, kad žiūrėjote mūsų dar vieną slešas laidą. Norėtume padėkoti Ogminai. Čia perfumas. Prisiminiau. Mes turime čia šiandien jums šiek tiek dovanų. Ne. O. Ačiū. Taigi, ant stalo turime SteelSeries atributiką full capą, bei Razer atributiką mes pedą. Juos galite jūs laimėti. Kaip laimėti? Paskaitykite aprašymę. Už visą tai norėtume padėkoti Ogminai, kad suteikė galimybę apžvelgti 4 ausinės bei suteiktas dovanas. Ačiū, kad žiūrėjote dar vienas lešas laidą. Su jumis buvau aš, Gedas, ir susimatysime kitą kartą. Iki! Yeah.